558 valstybinės kalbos konstitucinio įstatymo projektas, pranešėjas kolega Valentinas Tundys. Pateikimas. Prašom, kolega. Tai dėkui trumpai ir iš esmės. Šito įstatymo istorija yra ilga. Nesakyčiau, kad sudėtinga. Nustepsit, bet įstatymo projektas, jo ketvirtoji redakcija sujungia trijų kadencijų seimus šitame darbe. Įstatymo projektas parengtas 2005 metais, pirminė jo versija, darbo grupėje, kuriai vadovavo Česlovas Juršėnas ir dalyvavo tuometinės kadencijos seimo narės profesorė Aušrinė Marija Pavidioninė, dalyvavo Audronė Pitrėninė ir daug kalbos specialistų. Praeitoj kadencijai įstatymas nepavyko priimti dėl daugelio gausių pasiūlymų. Komitetas juos svarstė, tvarkė ir išsaugojo pirminės redakcijos pačius pagrindinius principus ir nuostatas. Tuo pačiu atkreipiu dėmesį, kad 2012 metais valstybinės kalbos įstatymas yra įtrauktas į konstitucinių įstatymų sąrašą. Tai yra pakeliamas į kitą aukštesnį rangą. Na ir šitoj kadencijoj Švietimo mokslo ir kultūros komitetas dar 12 metų gruodžio mėnesį pritarė ketvirtajai šio įstatymo redakcijai. Taigi jūs turite jau ketvirtąją valstybinės lietuvių kalbos konstitucinio įstatymo redakciją. Kodėl tai reikia daryti? Konstitucijos 14 straipsnis nustato, kad lietuvių kalba yra valstybinė kalba, o konstitucinis teismas keliuose savo nutarimuose yra išplėtojęs konstitucinio statuso turinį, reikšmę ir prasmę. Ir dabar veikiantis 1995 metais priimtas valstybinės kalbos įstatymas nebetitinka pasikeitusių realijų, tiek kultūrinių, tiek technologinių, tiek kalbinės aplinkos realijų. Taigi buvo reikalingas išsamesnis įstatymas, kuris atskleistų valstybinės kalbos konstitucinio statuso turinį. Taigi įstatymas aptarė siūlo įteisinti pagrindinės normas, kurios yra susijusios su valstybinės kalbos viešuoju, atkreipiu dėmesį, viešuoju vartojimu mūsų gyvenime, nustato valstybinės kalbos tvarkybos, kontrolės ir atsakomybės už šio įstatymo pažeidimus normas. Įstatymo teisinio reglamentavimo centre atsidūrė iš esmės visos viešos mūsų gyvenimo sritis, valstybės ir savivaldybių institucijų veiklos sritis, viešojo administravimo sritis, švietimo mokslo, labai svarbu vartotojų informavimo ir aptarnavimo sritis, radijas televizija, darbo santykių reglamentavimas, viešieji užrašai, vietovardžiai, steigiamų juridinių asmenų pavadinimų, teisinių normų sutvarkymas ir labai svarbu, pirmą kartą yra aptariama sistemingai lietuvių kalbos tvarkyba, principai, organizavimas ir institucijų atsakomybė bei valstybės įsipareigojimai. Nebejotinai, šitas įstatymas yra reikšmingas, svarbus, būtinas ir reikalingas. Ir tai, kad aš stoviu šitoje tribūnoje, tai nereiškia, kad šitas įstatymas yra mano ar opozicijos, atkreipiu dėmesį, tai yra kolektyvinis trijų kadencijų produktas. Jame dalyvavo, jį rengiant, dalyvavo labai daug ir Seimo narių, ir kalbininkų, valstybinės kalbos komisijos narių, kalbos instituto ir kitų aktyvių žmonių, kurie teikia šitam įstatymui pataisas. Ačiū, jūsų noriu paklausti keletas kolegų ir pirmasis Algirdas Vasilas Patackas, prašau, kolega. Taip, įstatymas dabartinis yra, prieš tai buvo 2005 metais priimtas, dar mes tada nebuvom įstoję Europos Sąjungą, jis vadinasi tiesiog valstybinis lietuvių kalbos įstatymas. Dabar yra pridėta žodis konstitucinis, tai turbūt turėtų reikšti aukštesnį statusą, jeigu neklystų.
Taip, tai ačiū už atsakymą. Na, taip, aš tarsi pabandžiau ir pasakyti, kad 2012 metais Seimas priėmė konstitucinių įstatymų sąrašą, tų įstatymų, kurių sąrašą ragino konstitucinis teismas patvirtinti. Tą sąrašą rengė iš esmės teisės specialistai ir tuometinis teisės teisėtvarkos komitetas. Šitoj kadencijai beje šitą sąrašą esame jau papildę dar atskirų įstatymų. Taigi valstybinės kalbos konstitucinis įstatymas nuo pat to sąrašo sudarimo pradžios 12 metais buvo šitame sąraše be abejo. Šitas įstatymas reiškia aukštesnį rangą įstatymo ir jeigu paprastai sakytumėm, jo priėmimui reikia na, kitokios daugumos negu paprastam įstatymui, paprastos daugumos neužtenka, reikia 3/5. Antra vertus, konstitucinis teismas yra paaiškinęs, ką reiškia konstitucinis įstatymas. Nuo šiol, jeigu toks įstatymas yra priimamas, su juo turės derėti ir su konstitucija, ir su tokiu įstatymu konstituciniu turės derėti kiti tos ryties įstatymai susiję su lietuvių kalbos teisiniu reglamentavimu. Ačiū, Vidama Irija Čegrienė. Ačiū, pirmininkaučiam, gerbiamas pranešėjau. Sakykit, prašau, ar šis įstatymas iš pagrindų išspręs klausimą susijusi su lietuvių kalbos konstituciniu statusu Lietuvoje? Ačiū. Prašau. Tai, na, taip turėtų tą padaryti, kadangi jeigu lygintume 95 metų dabar galiojantį valstybinės kalbos įstatymą ir šio įstatymo projekto turinį, akivaizdžiai matytume, kad projektas išsamiau, plačiau aptarė įvairias viešas valstybinės kalbos vartojimo sritis, pradedant nuo mums įprastų valstybinių įstaigų funkcionavimo ir kalbos vartojimo juose, iki tokių sričių, kaip prekių ženklai ar kalba elektroninėje erdvėje. 95 metų įstatymas, tarkim, apie elektroninę erdvę net nekalba, kadangi tais metais ta erdvė mums dar buvo toli už horizontų, o pasikeitusios aplinkybės rodo, kad kalba elektroniniai erdvėjai turi turėti taip pat savo apsaugą, nes jeigu mes to nedarysime, tai atsitiks taip, ką prognozuoja kai kurie mokslininkai, mūsų politikai, europarlamentarai, šias rytimi besidomintis, jeigu valstybė nesims atitinkamų priemonių, lietuvių kalbai dalyvauti skaitmeninėje erdvėje, tai lietuvių kalba pirmiausia ištik skaitmeninė mirtis. Tai mes turim, na, valstybė turi pareigą užtikrinti apsaugą lietuvių kalbos ir jos vartoseną ir toje srityje. Tai yra be galo svarbu. Įstatymas iš tikrųjų yra na, reikšmingas žingsnis stiprinant valstybinės lietuvių kalbos pozicijas ir prisijimant atsakomybę už jos raidą, už jos ateitį. Ačiū, Arvydas Vidžiūnas. Pone pranešėjau, pirmiausia, norėčiau pasidžiaugti, kad ateina toks projektas į Seimą, kuris kyla iš valstybinio supratimo ir iš to supratimo, kaip čia pasakyti, kylančių politinių susitarimų, dalykinių susitarimų. Kai matai, kiek laiko buvo rengtas įvairios politinės jėgos, žmogaus teisų institutai, valstybinės kalbos ir visi kiti dalykai, tai reikia džiaugtis ir aš tikiuosi, kad Seimas bus pajėgus priimti, ne ką dabar veikianti Seimas bus pajėgus priimti šitą projektą. Mano klausimai yra du. Konstitucinis įstatymas. Ir sąsaja su savivalda. Vat poroj vietoje aš radau parašytą vis dėlto nuorodą į kitus aktus iš konstitucinio įstatymo ir kitų institucijų sprendimus. Kultūros ministerija galėtų spręsti dėl viešųjų užrašų taikymo tam tikrose vietose. Neoficialius jį galėtų teikti, čia rašoma, man atrodo, 14 straipsnėje ir 16 straipsnėje, kad, sakysime, kultūros objektų lankymo ir neoficialią vietovardžių rašybą galėtų lemti savivaldybių sprendimai. Tai man tas trupučiuką kelia bejonę, man už akių rajonas jums rašyti rusiškai dėl meilės. Klauskit, gerbas kolega. Kaip? Klauskit. Tai jau aš mėginau klausti, kaip čia dabar seka. Ir dar vienas dalykas, pagrindinis kalbos tvarkytojai. Ar jūs nemanot, kad šventoji savivaldybių funkcija nebūtų pažeista ir konstitucinis lygis, jeigu kalbos tvarkytoja taptų valstybinės kalbos inspekcijos dalimi? Prašau. Taip, dėkoju, klausimai įdomus, būtų galima daug kalbėti. Tai be abejo tam tikrų funkcijų ir įgaliojimų turi tiek
valstybinės institucijos, tiek pati vyriausybė ir be abejo savivalda. Savivalda tam tikrų veikimo laisvių ir atsakomybių pagal šitą įstatymą ir priedermių taip pat turi. Jūs paminėjot, na, tarkim, na, pavadinimai, ne? Tai pirmą kartą šio įstatymo istorijoje siūloma apibrėžti pačius populiariausius, dažniausiai vartojamas savokas, ne? Kurios anksčiau net nebuvo pabandyta įstatymą apibrėžti, tarkim, na, paminėti jūsų pavadinimai. Gerai, yra vartojamos savokos oficialusis Lietuvos vietovardis, tai reiškia teisės aktų nustatyta tvarka, Lietuvos geografinis pavadinimas, bet šalia yra vartojama ir kita savoka, neoficialus vietovardis, tarminis arba istorinis pavadinimas. Ir be abejo, tokių atvejų gali būti, kai savivalda priims atskirus sprendimus pavadinti istoriškai ar tarmiškai kai kuriuos geografinius pavadinimus. Tai tam tikros atsakomybės turi ir savivalda teisių. Antras dalykas dėl atsakomybės iš tikrųjų. Šitas įstatymas aiškiai sako, kad pagal konstitucinio teismo suformuota doktrina, kurioje aiškiai sakyta, kad valstybė turi užtikrinti lietuvių kalbos apsaugą. Taigi ir šitame įstatymo projekte tie įgaliojimai yra suteikiami, taip iš esmės yra ir dabar, valstybiniai lietuvių kalbos inspekcijai. Tai institucijai, kuri turi atsakyti už valstybinės kalbos viešosios vartosenos priežiūrą, kontrolę, paramą, metodinę paramą ir taip toliau. Ačiū, kolegė Irena Šiaulienė. Ačiū, gerbiamas posėdžio pirmininkė. Na, gaila, kad tiek ilgai rengtas įstatymas visgi turi labai daug pastabų Teisės departamento ir, žinoma, galiu sveikinti intencijas šio įstatymo, bet ar jūs tikite, kad, sakysim, juridinių asmenų reikalavimas juridiniams asmenim, kurie vykdo veiklą ne tik Lietuvos Respublikos teritorijoje, kad jie keis pavadinimus į lietuvių kalbą ir taip pat dėl realizuojamų prekių, ar pavyks tai įgyvendinti? Aš suprantu, kad tai yra nauja ir gali kelti tam tikrų klausimų, bet tą daryti be jokios abejonės privalome ir turime daryti rūpindamėsi mūsų valstybinės kalbos viešuoju vartojimu ir to viešojo vartojimo kokybę stiprindami. Tai viena. Antra, Teisės departamento pastabų yra, jas atidžiai analizavome, iš esmės dauguma pastabų yra techninio juridinio pobūdžio, yra tik tai 3-4 pastabos, turinio pastabos, dėl kurių reikės komitete diskutuoti. Jos yra beje labai taiklios, labai svarbios ir jas diskutuojant be abejo reikės susitarti dėl kelių šito įstatymo tobulinimo aspektų. Tai su tuo aš tikrai sutinku ir mes tų pastabų laukėm. Jos nėra mums netikėtos. Ačiū. Gerbiamas kolega, jūs atsakėte visus klausimus. Už norėtų kalbėti Vida Marija Čigrienė. Prašom, profesorė, už. Gerbiami kolegos, suprasdama šito įstatymo reikšmę valstybei, lietuvių kalbai, kviečiu jūs palaikyti. Ir manau, kad neatsiras nei vieno Seimo nario, kuris tikrai to lietuvių kalbos įstatymo konstitucinio nepalaikys ir kad lietuvių kalba yra valstybinė kalba. Ačiū Jums. Prieš Algirdas Vaclovas Patackas, prašau. Taip, aišku, šitas įstatymas seniai lauktas, tačiau aš pasinaudosiu proga pasakyti keletą priekaištų. Pirmiausia, nei preambulėje, nei 9 straipsnėje, kur kalbama apie mokslą, nėra apie lietuvių kalbos tarptautinę reikšmę. Kaip turbūt mes visi žinom, kad lietuvių kalba nėra vertybė pati kaip tautos vertybė, bet yra kartu ir kaip vertybė savyje. Tai yra iš 5 archaiškiausių Europos kalbų yra vienintelė gyva ir mes į šitą turėtume atsižvelgti. Apie antrąją problemą buvo jau kalbėta, apie lietuvių kalbos, vadinkime, likimą elektroninėje erdvėje. Na, aš pasakysiu trumpai.
šito dalyko turtingos septintuko valstybės skiria daug lėšų, ten dirba šitie institutai, pas mus dirba atskiri entuziazmai, kurie visiškai negauna valstybės palaikymo. Trumpai išnekant, lietuvių kalbą reikia įguglinti ir, nu kaip čia pasakius, iš Gutenberginti. Tai šito irgi įstatymė pasigėdau. O šiaip įstatymas yra reikalingas ir jeigu dar galima būtų kai ką pataisyti, keletą sakinių iki prieimimo, tai būtų labai šaunu. Ačiū, kolegos. Balsuojam po pateikimo, kas pritarė įstatymo projektui 12P558, balsuoja už, kas galvoja kitai, balsuoja prieš arba susilaiko. Balsavimas pradėtas. Balsavo 73 Seimo nariai, už 69, prieš 1, susilaikė 3. Taigi po pateikimo pritarta pagrindinių komitetų siūlomas teisės teisėtvarkos papildomų švietimo mokslo kultūros. Galim pritart? Galim ir siūlomas svarstyti pavasario sesijoje. Ačiū. Kitas klausimas 29, 12P5.